Ladies and gentlemen, move now to the final of the women's 100 breaststroke. Challenging Mediatek, 15 years of age. Is she the youngest ever to win it? Closing with every stroke. It'll be a touch on the wall. Which way does it go? It goes to the Lithuanian. History has been made here. Youngest ever to win the event. Lithuania get their first medal. It's a gold. Buvo arti to, kad būtų mestų, galbūt plaukimo netgi visai. Fizinė, emocinė, intelektualinė krizė. Atsidaryjo teks atsisveikinti tikriausiai. Vis tiek, kad tai buvo tokia kaip ir paslaptis, tokia uždara. We don't know if she'll even get there. We don't know if she'll even go. Eidama į startą, aš nesijaučiau galbūt savimi. Čia aš visą įsijungsiu. Nu, pasikeitė kas nors? Nelabai. Rita Muller-Tyne wins the gold medal. She's the youngest ever to win the 100 breaststroke at 15 years of age and the first Lithuanian to win a medal in swimming. Rūtoje susimdėjo visas kokteilis tų teigiamų emocijų. Jaunas amžius, vaikiškas draugumas, tai kartu sportinis talentas, kažkoks mišinys, kuris sprogdino visą lietą. Arba su plan, arba su kažkokiam kitą kūnę ir tai nevyksta man. Medalis kažkur čia buvo.